Šiuo metu Panevėžio mieste vykdomas projektas, kurio tikslas – ištirti, skatinti ir vystyti antrinių žaliavų surinkimą iš gyventojų, pasirinktose Panevėžio miesto dalyse – Klaipėdos ir Molainių daugiabučių gyvenamųjų namų kvartale. Ateities parko kosmonautų žvaigždžių ir Molainių gatvėmis ribojamas apie 225 hektarų Panevėžio miesto plotas, kuriame gyvena apie 34,6 tūkstančius gyventojų, bei Stetiškių ir Molainių privačių gyvenamųjų valdų kvartaluose apie 70 hektarų Panevėžio miesto plotas, kuriame yra daugiau kaip 400 privačių gyvenamųjų valdų ir juose gyvena apie 1200 gyventojų. Siekiama įvertinti šiose Panevėžio miesto gyvenamojo sektoriaus dalyse veikiančios atlikų surinkimo konteinerinės sistemos efektyvumą, nustatant, kiek ir kokių atliekų surinkama, kokios kokybės, kiek rūšiuotinų atliekų lieka mišriame atliekų sraute, kur yra silpnos rūšiavimo ir surinkimo vietos. Nuo praėjusių metų lapkričio mėnesio, tai yra nuo 2010 metų lapkričio, mūsų bendrovė, tai yra akcinė bendrovė Panevėžio specialus autotransportas ir dar keturios įmonės, tai yra Panevėžio miesto savivaldybė, Panevėžio regiono atliekų tvarkymo centras, viešoji įstaiga Žalesis taškas ir įmonė Ekobaltas. Dalyvaujame bendrame projekte, kuris vadinasi bandomasis projektas. Ir šio projekto tikslas yra išsiaiškinti, kaip gyventojai tinkamai rūšiuoja antrinę žaliavas. Mūsų bendrovė, akcinė bendrovė Panevėžio specialus autotransportas šiame projekte vykdo atliekų surinkėjo, vežėjo, atliekų rūšiuotojo, apskaitytojo funkcijas. Kiekvieną ketvirtį, vieną kartą į ketvirtį yra atliekama mišrių komunalinių atliekų kiekių ir sudėties morfologinė analizė. Ir šios morfologinės analizės pagrindinis tikslas yra nustatyti, kiek mišriose komunalinėse atliekose yra antrinių žaliavų, kurios yra tinkamos perdirbimui ir gali būti iš naujo panaudotos. Ir jau atlikę 5 tokius morfologinius stebėjimus, analizės galime daryti ir tam tikras išvadas. Ir pastebėjome, kad apie 15–20%, jeigu vertintume pagal svorio išraišką, mišriose komunalinėse atliekose ir antrinių žaliavų, o jeigu vertintume pagal kubinę išraišką, tai net 50% mišrių komunalinių atliekų kubinės išraiškos sudaro antrinės žaliavos, kurias dar galima iš tikrųjų panaudoti ir perdirbti. Komunalinių atliekų konteineriuose išrūšiavus atskirta antrinių žaliavų, kurios turėjo patekti į antrinių žaliavų konteinerius, rasta kartoninės ir popierinės pakuotės atliekų 8,3%, kartoninės gėrimų pakuotės atliekų 1,5%, plastikinės PET pakuotės atliekų 9,5%, plastikinės HDPE PP pakuotės atliekų 0,8%, stiklinės pakuotės atliekų 2,3%, metalinės pakuotės atliekų 2,3%, plastikinių maišelių 16,7%, makulatūra ir kitos popierios atliekos 4,5%. Nustatyta, kad atliekų konteineriuose 45,8% tūrio užėmė tinkamos perdirbimui atliekos. Pagal esamą tvarką jos turėjo patekti į savartyną. Antrinės žaliavos yra surenkamos, sutvarkomos ir perduodamos perdirbėjams, už kurios atliekų tvarkytos šiuo atveju Panevėžio specialus autotransportas gauna pajamas. Kuo mažiau atliekų sraute pateks, į atliekų srautą pateks antrinių žaliavų, automatiškai gausis taip, kad bus mažiau nuvežama atliekų į savartyną. Tai vienas kaip ir sąnaudų mažinimo momentas. Antras, kad dalis išlaidų, sąnaudų ir tuo pačiu išlaidų bus padengiama pridavus antrinės žaliavas. Principas yra vis dėlto apibrėžtas atliekų tvarkymo įstatyme, kuriame yra aiškiai 32 straipsnės aprašytas, kad pagrindinis atliekų tvarkymo principas yra teršėjas moka. Tai reiškia, kad atliekų turėtojas privalo atlyginti atliekų tvarkymo išlaidas. Vat šiuo aspektu nagrinėjant, tokį, žiūrint, analizuojant, mes matom, kad atliekų sraute susidaro gana didelis kiekis, netgi negana, o tačiau pagal pereitus palyginus su to, vos ne 50% tūrio susidaro antrinės žaliavos, kurios būtų galima
sutvarkyti ir perduoti. Pagal svorį artėja prie 20%, tai jūs įsivaizduokite, kad penktadalį, pavyzdžiui, penktadalį atliekų nuvežimo sąnaudų sudaro antrinių žaliavų nuvežimas į savartyną. Tai yra didelės papildomos išlaidos. Ir aš norėčiau akcentuoti, kad yra apie 750 atliekų tvarkymo aikštelių, atliekų surinkimo aikštelių, kuriuose yra antrinių žaliavų rūšiavimo konteineriai. Praktiškai vos ne 500 gyventojų tenka viena aikštelė ir mes analizuojant matome, kad atitinka visus keliamus reikalavimus, atstumai nuo gyventojų, tai sąlygos kaip ir yra sudarytos tikrai pakankamai geros, kad gyventojai galėtų rūšiuoti. Esmė yra tame, kad gyventojų sąmoningumo lygis yra vis dėlto per žemas, kad žmonės suvoktų, kad žmonės apmokės tas tvarkymo atliekų surinkimo išlaidas. Ir nuo to, kiek mes rūšiuosim ar nerūšiuosim, tai kaina apie mažėjimą, aišku, aš bijau sakyti, bet jinai tikrai, jeigu gyventojai rūšiuotų visas atlikas, kaip priklauso, tai kaina bent didėtų simboliškai, o ne taip, kaip, pavyzdžiui, paskutinį kartą stipriai šoktelio kaina, ten vos ne, reiškia, 30%, kažkur tai apie 30%. Šiuo metu daugiabučių namų būtų savininkams, nuomininkams ir individualių namų valdų savininkams, kurie naudoja kolektyvinius konteinerius, nustatytas 6,07 lito su PVM mokestis vienam gyventojui per mėnesį. Privačių namų gyventojai, turintis 120 litrų talpos konteinerius, už vieną atliekų išvežimą mokės 4,37 lito, 240 litrų talpos konteinerius 8,75 lito. Tris ir daugiau vaikų turinčioms šeimoms bus taikomas nuo 30% iki 50% atliekų tvarkymo mokesčio nuolaidos ir šios kainos gali dar didėti. Vienas iš būdų sustabdyti jų augimą, pasak Panevėžio miesto ekologijos skyriaus vyriausiojo specialisto Valdo Mačekėno, gali tik sąžiningas atliekų rūšiavimas. Pinigai iš niekur neatsiranda ir be pėdsakų nedingsta, tai ir jeigu didėja atliekų srautas, atitinkamai didės ir atliekų tvarkymo kaina. Mes, aišku, to nenorim, savivaldybė įsuvokė gerai situaciją, kokia yra, reiškia, gyventojų mokumas. Mes bandom analizuoti šitam projekte, kad esama situacija, kad žmonėms išaiškinti, kad žmonės suvoktų, kad teršiam mes visi, o reiškia savivaldybė su savo kontroliuojamos įmonės Panevėžio specialaus autotransporto, reiškia, paslaugomis besinaudodama, jinai jas tik tai tvarko. Tai aš kviečiu, tikrai prašau gyventojus, kad būkim sąmoningi, padėkim tas atliekas tvarkyti. Kaip taisyklingai rūšiuoti? Mėlynasis konteineris su užrašu popierius. Į jį metami laikrašiai, žurnalai ir kiti spausdiniai, popierius, kartonas. Laikrašiai ir kitoks popierius bei kartonas turi būti nepadengti plastiku, sausi, švarus, dėžutės išlankstytos, netinkamos dėžės nuo picos. Į konteinerį negalima mesti tetrapakų, nes jie sudaryti iš įvairių sluoksnių – popierius, polietileno, kartono ir folijos. Į geltonąjį konteinerį su užrašu plastmasę galima mesti plastikinius butelius, indus nuo padažų, aliejaus, šampūno, įvairią plastiko pakuotę. Metant į konteinerį PET butelius reikia nusukti kamštelius, nes jie pagaminti iš kitos rūšies plastiko. Buteliai nuo aliejaus ar padažų turėtų būti kuo švaresni. Į konteinerį negalima mesti taros nuo organinių skediklių, dezinfekcijos priemonių, detergentų ir kitų pavojingų cheminių medžiagų. Į žaliąjį konteinerį su užrašu stiklą galima mesti butelius, stiklainius, stiklo duženas. Butelius ir stiklainius reikia išplauti, nuimti kamščius ar jų žiedus, pašalinti foliją. Į konteinerį negalima mesti porceliano ar keramikos šūkių. Į konteinerį su užrašu metalas galima mesti konservų dėžutes, skardines nuo gėrimų. Į šį konteinerį negalima mesti aerozolinių flakonų ir kitos taros nuo pavojingų cheminių medžiagų. Jeigu kalbėtume apie apskritai visas Panevėžio mieste surinktas antrinės žaliavas, kurios po pirminio rūšiavimo, kuris ir vyksta namų ūkiuose, būtyje, yra surenkamos pagal tam tikrus maršrutus. Kiekviena rūšis, tai yra popierius, plastmasė ir stiklas, yra renkamos atskirai, jokių būdų yra nemaišoma. Visos surinktos antrinės žaliavos
yra dažomos pas mus į bendrovę, sveriamos elektroninėmis svarstyklėmis, kiekvienas reisas fiksuojamas ir paskui tos antrinės žaliavos yra talpinamos mūsų sandėliuose. Noriu pabrėžti tai, kad mūsų bendrovė vienu metu dirba, tai yra rūšiuoja tik vienos rūšies antrinės žaliavas ir popierių arba plasmasę. Jeigu yra dirbama su popieriaus atliekomis, tuomet surinkta plasmasė tiek iš Panevėžio miesto, tiek iš kitų klientų yra sandėliuojama tam tikroje angare, sandėlyje. Ir jeigu, sakykime, yra dirbama su viena rūšimi, tai yra atsivežama, rūšiuojama rankiniu būdu, visos antrinės žaliavos transporterio pagalba patenka į rūšiavimo liniją, stalą taip vadinama, kur rankiniu būdu žmonės tas antrinės žaliavas rūšiuoja pagal atskiras rūšis. Pavyzdžiui, jeigu dirbame su popieriu, tai rūšiuojame laikraštinę makulatūrą, mišrią makulatūrą, popierinę kartoninę pakuotę ir žinome, popieriaus atliekose yra ir pasitaiko plėvelės ir kitų atliekų ir žymonoma tokių, kurios yra netinkamos perdirbimui. Tai vat būtent tos, kurios yra tinkamos perdirbimui, jos yra supresuojamos pagal atskiras rūšis ir ryšulius, sandėliuojamos iki to laiko, kai jau tas antrinės žaliavos yra parduodamos supirkėjams. Didelė dalis susidariusių atliekų pačios savaime nėra pavojingos, bet teisingai jas tvarkyti yra būtina, kad išvengtume aplinkos teršimo. Negalime pamiršti, kad atliekos tai alternatyvų žaliavų ir energijos šaltinis, todėl jų rūšiavimas ir perdirbimas yra pagrindinės priemonės mažinančios išvežamų į savartyną atliekų bei racionalus būdas taupiai naudoti gamtos išteklius. Tokia kaip rezume būtų, kuo daugiau rūšiuosim, tuo mažiau mokėsim. Dar įvertinkim tai, kad savartynas pildosi labai greitai. Ir savartyną reikės statyti iš atliekų turėtojų lėšų. Ir tai yra tikrai astronominės sumos. Buvo čia tokių seminarų, buvo tokių, kaip sprendimų ieškojimo toksai, tai visi specialistai skaito, kad 15 litų vienam žmogui, tai yra normali kaina. Tai jūs supraskite, kas tai yra, pavyzdžiui, Panevėžio gyventojai, 15 litų vienam žmogui mokėti už šiukšlių išvežimą, už atliekų, komunalinių atliekų išvežimą. Tai yra labai didelė suma. Ir jeigu žmonės turėtų tokį supratimą, kad mažinant atliekų tikrai ta kaina nedidėtų, tai aš manau, kad jinai iš tikrųjų, jeigu ir didėtų, tai tikrai nežymiai.